rytas, labdina, labas vakaras. Taigi, dar viena diena ir dar viena tik šiandien šeštadienis. Oras toksai, nu, paprastas, nėra šalta, taip galima dirbti. Įsėmė visus medžius, net tenai nuo balos tasai, dėl to, kad tenai kaisime visą didelę balavą. Užsikūrė jau kaušas tas vadinamas, pavyzdžiui, tikrai ilgi vargą kaulų užsikūrė. Jau galvom nebeužsikurs, bet aišku, užsikūrė, viskas gerai. Ten daug irgi pritėsėm, va, ten pilna, va, čia dar vieną atitėsėm ir dar ten tysė. Tai va, tokie kaip ir visi darbai, čia visur viską tvarkomės, ruošiam bulvekasį jau, kad bulves kasti. Todėl tikrai laukia ilga ir darbinga diena. A tai yra gerai, iš tikrųjų padirbėsime, padarysime viską matyti, ką reikia ir žinoma darbalaiškas. Turėkime savo dieną, džiaugiamės savo gyvenimu. Nežinau, koks epizodas bus, tikrai nieko neprižiūrė dėl to, kad, nu pat suprantate, tiesiog daug dirbsime tenai prie bulvekas, tiesiog grinai bulves kasime, tai daug nieko labai nenufilmuosiu. Aišku, nieko neprižiūrė, nieko nepasakau, bet tiesiog bandome kažką nufilmuoti ir turėti nuostabią dieną. Tai va, draugai. Tai neblogai. Kasa jau didelė, blem, išvarė tikrai neblogą tokio gilio. Galvūtė šakinėt galmės gerai. A tai bulvekas jis pabaigtas. Visas bulves iškasėm, čia nežinau, nes tik čia maišus uždarė, bet tikrai kiek atsinių iš mūsų tiek ir užteko. Tai yra gerai. Visi pilni maišai, visi grinai pilni. Todėl tai yra žiauriai gerai, kaip ir aišku, tik atsigriuvė. A tai bulvių tikrai normaliai, tokios kai kurios geros. Padarėm tokį kaip ir darbą, dabar varysim įsikabinti centralą. Turėsim visas bulves, kiek spėjau. Tada pilsime visas ir eisime tikriausiai pavalgyti. Tėtis ten su kitu sutvarkė visas malkas, kurias supjovėme. Ir va beveik visas ten šakytės jau tenai sutvarkė irgi. Mes va kaip tik tas bulves nukasėm. Mano sesė, kiek spėjau, namie tenai būna. Ir čia va kasa balą, todėl kažkaip tikrai kaime labai daug aktyvumo, tai yra nuostabu, taip senai buvo, kad tiek daug visokio judesio visose kampuose būtų. Dar vieni batai klišo, jau treti. Tai neblogai. Prasidėjo šitas vadinamas rekordų sėkimas. Tik batų įmanoma suplėšti Arrival epizodus. Trumpam biškį atvažiavom namo, parvežėm sesę namo. Visoks reikalas viską tvarkosi čia viską, ką reikia. Paėmėm darbavimo į batus ir vėl valom į kaimą. Iš pasivažinėjom trumpai, prie tą pačią ir pavzėjom. O taip kaime, aišku, visi ir pavalgėm. Toliau ten kasa balą, toliau ten tvarkomės visi. Paskui parodysiu, kaip maždaug viską apsitvarkysim, kiek ten iškos ir panašiai. Kaip ir noriu šviestis, todėl tai yra gerai. Vėl važiuojame su mamos mašina į kaimą. Mano geriau spaudžiu šitą kažko labai silpnai važiuojasi. Turbina biškį gal tokia. Turbinesnė, nes kažkaip duodi, bet kažkaip trūksta tos traukos. Bet aišku, viskas tiek yra gerai. Turbu važiuojame saugiai, tai yra svarbiausia. Biški prakasė, bet jam kūras baigėsi, tai išvažiavo, paliko. Kaušą visą, visą. Mes mažydė nuvarėm kavės, pamelžėm su melžimo aparatu, na šiai tiesiog padėjau bišiuką, nes pravažiuot su betonu buvo ką veikti, taip. Na čia, manau, bus linksma. Tų planų čia tiek daug yra pas mane, ajajajai. Ta prasme, čia tikrai didelis plotas, aišku, ne tokia didelė bala, kaip ten kokia Romano atvada žiūri. Bet standartinė. Padarysim lieptą, tada galvoju padaryti irgi rampą ar panašiai, čia žodžiu, tiek daug idėjų laukia, eik tu savo. Aš jau galvoju ateity patūtą savo atsivežti, kažkaip pasidaryti taip, kad jisai būtų prie pat vandenį arba vandenį, tada šokinėti. Na čia va idėja, kurią reikės įgyveninti. Blem, čia geras dalykas būtų, jei pavyktų padaryti. O taip viskas tikrai nuostabu, šilta, gera diena.
Prie ežero šiandien nebuvom, bet visą dieną praleidėme su sūnum ir aplamai dirbome, valėmės, palikome tik tai kiek čia 5 medelius šitoje vietoje, nes čia buvo visokių apžėlė ar panašiai, bet čia tikrai išvalėme viską, buvo kaip ir nukastas, viskas tvarkoje, o tai yra gerai. Tai va, judėsime jau namo, mama sakė, šiandien darbai baigti, rytoj manau vėl atvažiuos rytoj jisai, ten paskui dar pralygins, ir ten visą dar užlės ir bus tobulo. Na šiai čia turėtų būti tikrai efigenai, manyčiau. Na žodžiu, bus ką veikti, lieptas statant ir panašiai. Čia yra žalytė ir koks sluoksnis žemė. O koks gylis, aš nežinau kaip jums perteikti iš dalies. Išvarysiu su dviračiu ir kažkas tokia, čia taip kažkur nuvarysiu, ten pradėsiu krepšinę, kažką tokio sustikti, taip labiau kažką performuosim, tiesiog tai paversime kažkokią tokią biškį skaidresnį, labiau motyvuojančią ar kažkas tokią dieną. Bet tai neįvyko, o kas buvo tas, kad nevarėme kūrą užsipilimą dėl to, kad ten dėtis įsitarė tokio laiku, turėjau būti tokio laiku tenai ir automatiškai negalėjau ten su dviračiu išlysti ar kažkas tokio. Kūras yra gerai, todėl užsipilime kūrą ir visio grįžome namo, sudėtiname pilotą, žiūrim 6 minutės vaizdo medžiagų tik tai, taip visai neblogai. Kaip ir sakiau, pačioje pradžioje perspėjau, kad labai nieko nebus ir panašiai, todėl, kad nu tikrai negalėjome daug ko filmuoti, nes, nu, jau mane tikriausiai suprantate, bet jei norite paaiškinimą, tai labai paprastas paaiškinimas, tiesiog kai dirbi bendrai ir nededi ten nei vieno iš šeimos ar giminės rato į tuos epizodus, va taip, kad va, o filmuoji ir iškart didi, ne. Tokio dalyko nedarai ir automatiškai mažiau filmuoji visko, mažiau traukia kamerą ir panašiai taip gaunas, todėl tai galbūt yra blogas įprotis, sakyčiau, bet, nu, taip jau yra. Tai va, pirmiausia buvo per savo dieną, ką veikime, pagrinde, kai sukasi, tai visas epizodas sukasi aplink tą visą balos kasimą, nes, nu, dalykas, kuris tikrai mums išsitulios ateityje tiek daug nuostabių vaizdo klipų galėsime padaryti, nes tikrai, kai kurie epizodai bus lėvi, bet tas pasirašymas, kurį įdedam labai daug darbo, ateityje labai atneš daug sėkmės ir panašiai, todėl kad kai daug dirbi ir kažką paukoji dėl to darbo, o kad pasiekti kažką daugiau, bišiuk, ar kažką pasidaryti geriau, tada tu tikrai pasidarysi tą dalyką žymiai geriau, tada ateityje tas geras pasidarymas atsipirks ir dėl to, ką tu paukoji prieš tai. Manau supratyti, ką aš norėjau pasakyti, tokia lepanėva, bet nieko. Tai va, krepšinis už kiek čia mums laiko bus už 10 minučių, tai reikia sudėti visą epizodą ir valyti žiūrėti krepšinį. Tikėkime, Lietuva laimės, nes jei ne, tada bus sad ass. Ačiū, kad čia šiandienas epizodas, jis buvo toks bišiuką trumpesnis, bet viskas vis tiek yra, kaip visą laiką sakome, gerai. Daugiau nebesikartojam, nes tikrai viskas buvo tas pats per tą patį visose kalbose šiandienos, bet, nu, gavosi taip, kaip gavosi. Tai va, kiti draugai, susitiksime rytoj. Sakyti epizodu, aš tikrai nuotikės, tikėkimės geresnio epizodo. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tai va, ką dabar daryt? Kai gavosi toks epizodukas? Nu, nieko. Tai buvo eilinė ilga diena ir iš tikrųjų ačiū visiems už palaikymą, ačiū už visas peržiūras, patinka ir prenumeravimo mygtuko spaudimus, nes tikrai žmonių pastarąsias dienas peržiūrėjo tikrai daug ir daug epizodų, o būtent 6-2 savaitės peržiūrėjo po 1000, tai ačiū ir iki.